Sveiki visi su jumis Manto televizija. Mes šiandien filmuojam, su mumis esu Domantas. Sveiki visi su jumis, aš Domantas. Sveiki visi. Okay. Šiandien žaisime Minecraftą. Domanto dėka aš vėl filmuoju. Tai, paėmam žaisti? Aš jau beveik. Sveikams. Kur man sėsti? Atsiprašau už pašalinius garsus. Nes man sėsti, kaip visada. Jūs naujo esam prisižadėję filmuot video, neturim laiko. Bet vasara, kaip žinot. Bet greit jau bus. Daugiau video negu šitie. Aš manau, biškį medžių pasikirsiu. Galit man nueiti 3 stolnus iškast? Aš jau pradėjau daryti mūsų chatuką. O tai kur mes gyvensim? Urve. Pirma. Aš tai galvau, kad ant džiunglių medžių. Ne, pirma. Kaip pas manėme. Pirma urve, o paskui ant džiunglių medžių. Jo. Nes, kaip žin, nu, aš turiu sukūręs irgi mapą. Ir pastatęs ant džiunglių medžių tiesiog 3 aukštį ar 4 aukštį namą, ne? Nu. Tai, kur tu pasislėti? Ai, va, kur tu? Bum. Medžių kažkiek turėjai? Du. Šnaldu. Aš turiu 16. Ką padaryti? Duris? Gali. Duris ir čestą. Duris ir čestą. 3 durys, aišku. Aš galiu 2 pykus pagaminti. Davai. Pagaminau, imk. Ai, medinius nereikėjo. Ai, pagaminau. Kur man padėti čestą? Čestą va, padariau vietą. Žinai, kur padėsiu? Va čia va. Okei. Okay. Susakius šusus miestą. Ir einame platintis namą. Paskui, tu eik medik ir kažką praplatinsiu. Tai man reikia 3 stauno. Kad galėčiau kirvį pasidaryti geresnį. Žinai. Davai padėk 2 pagaliukus, jeigu turi. Turėčiau, duošiu. Neturi? Neturiu. Ką man tada padaryti reikia? Ten dar tata. Tata, sakau, dėdavi mano. Tai va, jeigu girdite pašalinį garsų žiūrį, atsiprašome. Tai dabar jau šaloja. Man šaloja. Dabar džiunglių medikė. Bet ta mažiuka. Abu filmuojam. Įdomu to kanalas, kaip visada subscription'e. Kaip ir pas mane, man to. Aš dar maisto parinksiu. O, turiu 3 iki ulienos. Ok. Neiškeptuos. Dar turiu 1 obuoliuką. Tau pikeksas tas medinis reikalingas? Ne. Tai... Tu atnešim. Mhm. Aš jau suprantu, kad jam trūksta pikeksą. Paskui čia bus kasykla, kai baigsim. Kaip jau įsikrausysim. Biškai tą įėjimą tipo praplatink. Mhm. Padėsiu į čestą. Tik kiek sugrai. Mhm. Aš padarysiu dar 1 krosnį. Turi kaulo? Kaulo ne. Reikia kaulo mum. Nu, pasirau. Golden apple. Norėčiau. Aš irgi. Epi, turėsiu kaulą įdėsiu į krosnį.
Gerai. Biški čia tamsu, sakyčiau. Gerai, kaulą. Dėl to. A gal man iškepti kaulą iš medžio? Jo. Padaryk toršų. Tam, mes čia, ką žinau. Taip. Taip. Kas iškeps. Ir iš karto tą kaulą padėsiu, kad kiti kaulų. Geras biški dalykas. Greičiau kepkite. Turiu du kaulą. Spraunam. Atsiprašom biškį. Padarysiu 8 tortus. Gerai? Mhm. Iškį užpinsiu. Va, padėjau vieną ir padėjau antrą. Čia kas įvas darai? Jo. Tai palauk, aš išmetę iš mapo. Prisijunk. Turiu vieną seplingą. Jis kažkodėl... Turi gal pagaliuką? Du. Duok. Kodėl tu? Kur torčiai? Reik pagaliukų. Kur? O, tai palauk to išmės. O! Kaip tik du, ne? Tau įdėsiu 4, aš 4 turėsiu. Ačiū, kaip tamsiu. Žinti damą dar? Oi, sorry. Čia valia, tai pradėdins, kur tu dar iškasi. Mhm. Jo, aš einu į kasyklas. Kasyklas paklatinu. Uždaryk duris. Duris? Kur dar užkelsi, blėt, kuodą? Uždaryk, aš nesuprantu su jūsų tom durim. Aš to buvydė. Tuoja grįšim. Stabdė. Grįžkį padėti. Domantas sustabdė video, aš nepasiduodu. Kertam. Velte.
Mes su Domantu filmuojam video. Aš su jumis. Gerai? Mhm. Strauksiu, šiuos atnešiu. Vilti prisingė? Jo. Oi. Visiems po vieną mėsą. Dabar tau dvi turi būti. Nu tai pradedam. Aš jau seniai filmuoju. Tai va, aš grįžau. Tai užmušti zombi. Skotum šį. Ai, aš jau visus tos tonų įrankius pasidarys. Oi, tas sukčius. Kas? Mėsa? Ne. Jo. Ir nepadėdu. Duok. Man tai padėjo, kai pats nužudžiau. O, viskas. Einu pastoja man. O, ne, neįsiu pas mane pusę HP liko. Kad per viltį. Kaulą radau. Kažkas turi maisto? Dvi mėsas. Gali duoti vieną? Aha. Aironą radau. Ateinu. Čia va. Aš žiauriai daug kaulą radau. Kur? Va. Aš iškasiu aironą. Pridengtų viltą mane. Kad čia nėra jokių mėgų. Gali taigi ateit, nu. Nėra. Mes kaulų busim. Ne, matau, Viltė, padėk torčią.
Nes kaulų turtingi. Neturiu. Tai man tai duos mėsos. Tai kaip grįšiu. Aš apžiūrėsiu. Man pusė HP. Man vienas įtrenkimas yra šlavonas. Duok man tą, kaip tau kirsti, kur reikia. Palauk, aš radau dar aironą. Palaiptais radau aironą. Kur ateiti? Šitą iškask ir duok man. Kodėl? Reikia, aš tą aironą, kur tu nematy, iškasiu. Aš iškas pats. Tai ateik paskui mane. Nes aš kasėjęs. E, davai, tipo, jūs rodote man, kur resursai, aš kasinėjai. Ne, vyksta visi kartu. Va, čia va. Čia tai laiko fumai? Čia va. Domantai, žiūrėk. Domantai. Aš nau, neskaičiuoju. Domka, žiūrėk į mano telą. Aš pats galiu 4 valandas filmuot. Kas trauk? Va, radau. Ką radau? Nėra daugiau ten? Nėra. Nebėra. Ainu. Kur man, ką radai man tai? Ai, nieko. Aš toliau einu ir aš žiūriu, ar nieko nėra. Ainam, į keivą. Radau aironą, ateikit, radau aironą. Ateinu. Aš to jau baigsiu. Kaulo yra, man tai. Gerai, nu man tai turi to pilną kaulą. 36 kaulai pas mane. O tuomet pasilagino biškį. Aš ten padėjau, nes aš vieną gavau. To nepasilagino. Aš padėjau ten. Kiek turiu? 15 aironą turiu. Tai? Va. Jie dar vieną, dar du yra. Tai? Va. Čia va, turi pačioj vietoj. Žiūrėk, šone. Radau. Ne du, ne dvi. 17. Koja. Šok. Turiu 19. Jau beveik vieną setą. Nesidarysim daiktų, kol visi neturėsim lygiai. Kaulo reikia daug kaulo, kad pasidarytume daug kaulo. Vilte, tu imk to... Aš kaulo turiu per akis. Imk stauno ir eik pasidaryk įrankius. Nes kiekvienas renka... Ne. Nu, visi renkamės. Nu, bet ir dalinamės. Tai va, rink ir tu, Vilte. Gerai. Man reikia pakrovų, nes aš nieko nebematau. Nieko nebematau. Aš irgi. Nes man įsikrauna. Tai nežinau, atsinešk ilgą pakrovę ir ateik. Daužyk mane vorę, daužyk. Yes. 5. Vorę gyvi. Mogus voras, ačiū. Vilte prie pat manęs yra. Vienas kitas yra. Vienas kitas yra. O mes nežinau lauką. Du aironą. Mano tik vieną koją. Čia. Man tai tau taip biškį. Kodėl? Mes galime tojo prisiklatinti, ne, taip pat sėsti ir tu čia gali. Čipa. Tu ore man tai? Ką? Tu laukiam? Mhm. Aš 16 minučių, galima daugiau, žiūrėk. Tai, o jeigu aš filmuosiu daugiau, nieko nebus? Mhm. Vilte, greičiau eik į viršų. Ne, galvočiu visą. Nes aš tai oinu į viršų. Aš net nebežinau kur. Aš tai žinau, bet man įsikraunu. Ką radau? Ne, galvočiu visą. Baikite. Nėra, man įsikraunu tas telefonu. Tu nebefumuosiu. Galvočiu. Galvočiu.
Nesidaužyk, gerai? Aš nedaužyk. Turiu virstako toršo. Nedaužyk. O, padėjai vieną maisto čistą? Ne. Na, padėjau. O, tai kur, tu maisto neturi? Taip. O, gal aš pats turiu pažiūrėti mentą? Jam 16 toršo. Aš pats turiu vieną. Inventorių vieną. Ne. Noriu pažiūrėti. Noriu pažiūrėti. Praleisk. Pastim 16. Ne, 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 ne. Dabar balaiš! Alo! Dabar! Ką čia darai? Gražinį namą? Nuožia mani. Nemušu. Vilte. Tai va, tai va, prilečiau. Vilte, gausi. Vos, vos, prilečiau aš jie. Gausi snukio. Aš neturiu snukio. Tari. Tu. Aš pats šėlysiu. Tu man gėdą daro. Kol aš noriu. Ne, nu, kažiūrėjus, tu man baisi. Aš manau, jau baigsiu video. Tai su jumis aš, Domantas. Kas dar buvo? Kamilė. Man ta televizija. Tu nebuvai. Buvau. Daug tai aš ir buvau. Ir mano sesė. Ate. Baigti. Baigiau. Dabar iš karto įkelti? Tu nebavai. Kaip iš karto dar filmuoti? Ką? Iš karto dar dabar filmuoti? Dar kartą? Aš tai filmuosiu. Nefilmuosiu? Aš tai filmuosiu iš karto. Aš tai tada įvėjau. Su jumis buvo man televizija, aš jums sakau visą gerą, iki kito karto. Pamirštume like, subscribe, su jumis sakau visą gerą, iki kito karto.